turite kokių nors ritualų prieš varžybas? Nu, čia mažiau, bet jau Prienuose, kai būdavo, tai išeidamas tris kartus šuniu į nosį turiu bakstelt. Paskui, kas čia dar? Tai visą praeitą sezoną turėjau jau į galą, susinešiojau batai, bet galvoju, išnešiosiu. Reiškia, jau taip galvoju, nu jie dar netokį buvo, bet visą laiką, aš dabar galvoju, šiais metais negi ir čia bus tas pats. Bet taip tokių, ką žinau, tokių didelių kokių ritualų neturiu. Mes buvom treneris fizinio Martas Druskininkuose, kai treniravomės, rado senovinį rakčiuką. Toks senovinis, senų laikų aprūdėjęs. Nu, sako, jis man pasidėk tą rakčiuką, sako, ir turėk. Tai va dabar visą laiką pasidėjęs turiu. Pakol kas dar gerai. Sekas. Kodėl elitiniuose vyrų klubuose nėra trenerių moterų? Nu, tai įsivaizduokit, kaip trukdytų trenerių štaibų jėda, kokia graži. O galbūt jūs sutiktumėte treniruoti kurią nors lietuvišką moterų? Aš kažkada tai galvojau, kaip aš atrodyčiau su moterim dirbdamas. Vis dėlto moterys, taip reik negalėčiau. O jeigu taip galėčiau, tai kaip jūs tą iškestų? Nes vyrai, jam išaiškinėjo, moterys, tai žinot, jūs ir apsiberg greičiau. Vyras tai gali ką nors dar atsakyti, treneriu. Jeigu teisingai dar ir nieko, aš kartais čia kažkada kokį žaidėją turėjau. Na, atsiminiau, bet nesakysiu. Aš jam šnekėjau, nu, žais, daryk, da. Sakau, tu nors kartą pasiūsk mane, kai ant tave, sakau, šneku ką nors. Sakau, jeigu jau, nes jis toksai viską priima į save. Jis laukia, šneka, šaniu, reikiu, ten pavadinu net, kaip jis man nieko. Tu sakau, ką nors atsakysi, sakau, nors paimk, aš tau leidžiu, pasiūs trenerį, jau nusibodo, ar kur. Nieko vis tiek jis man nesakė. Kuo svajojate būti vaikystėje? Vaikystėje? Aš manau, kai visi vaikai svajojo būti krepšininku. O ta prasme, užaugęs jau tipo dirbt ką? Nežinau, kažkokių labai didelių svajonių, bet aš manau, nuo vaikystės norėjau tą krepšinį žaisti ir po to norėjusi būti visą savo gyvenimą su krepšiniu susieti. A buvo kažkoks faktorius, kad būtent krepšinis tai traukė? Buvo faktorius, nes visi, kaip bebūtų, visi tie ir vaikai, tada jis laikais dar labiau, aišku, mylėjom tą krepšinį, negu dabar, manau. Ir manau, tas faktorius ir pastumėjo, kad ten gal įstojimas į Panevėžio tą sporto mokyklą internetą, kur buvo senais laikais, kur sunku buvo patekti, tai kažkas va, toks buvo pabandymas įstoti ir mane priėmė. Ir visas tas išėjo. Ar prisimenat savo pirmasis krepšinio rungtynes? Tai pirmosios tai kažkur Prienuose būdavo, mes ten į sporto mokyklos nebūdavo nieko, žaisdavom tarpusavį ten už mokyklą, tarp miestų, tarp rajonų. Tai kažkaip jų labai daug buvo, bet kad taip pirmos kurios tikrai nepasakyčiau. O kiek metų iš viso žaidėt krepšinį? Oi, tai žinot, ką čia reiškia tą žaist krepšinį. Mes čia pradedam visi nuo, kurie nuo 4 metų, 5 metų. Čia jeigu taip visumoji pasakyt, kad jau pradėjai tą krepšinį, kai žaisti, nu, kažkiek tai profesionaliau, tai aš manau tada, kai įstojau į tą Panevėžio mokyklą, Sargūnas buvo treneris, tai ten jau tikrai kažkokių paslapčių krepšinių išmokom. Nesakau, nebuvo nei sporto mokyklos, nei ką atsimenu, kai šiais laikais Sargūnas bėgaudavo savo, kas tą iš kaimo tą vaikį pagaus. Nes aš kai išbėgdavau, tai mane nieks nepagaudavo, aš ten per vieną ataką gal 5 ratus padarydavau savo, stabdykit, jokių derinių, nieko. O kaip buvote žaidėjai, jūs irgi toks pat buvote emocingas, kaip ir dabar treneris? Kažkaip pradžioj nebuvau, bet po to kažkaip mes, kai buvo tas sugrįžimas iš armijos, ten pradėjom kažkiek tą tokią komandėlę ir aš nežinau, kažkokiu vienu momentu, manau, pakriko truputį nervai. Ir paskui atsistatyti, aš vakar, kai va čia visur guliau, kaip tik ir galvojau, kad jau galvojau, nu jau reikia kurį momentą jau pervest tą rodiklę, gana atreikiau, dabar jau reikia atgal pradėti eiti į tą ramybės pusę daugiau.
O kaip tapote treneriu? Taip, čia taip ir buvo, kad mūsų kaip tose komandose nebuvo tų trenerių senais laikais. Buvo žaidžiantieji treneriai, nes ten RKL'as, paskui B lyga ta, paskui A lygoje pradėjom žaisti. Žinot, aš manau, sakau, kaip pat žaidėjai tokios, manau, tos labai susiklostė sąlygos. Atėjo sponsoriai, pinigai ir be jų vis tiek, kaip bebūtų, nieko nepadarys. Tai labai yra svarbu. Taip išėjo, kad dar labiau, kaip sakant, meilę krepšinių įskėpėjo tie visi dalykai. Koks jūsų didžiausias karjeros pasiekimas? Krepšinį. Nu tai aš manau, kaip bebūtų, tai aš manau, reikia vis tiek tą dalyką skaityti, kad mes vis dėlto praeitais metais laimėjom taurę Lietuvos. Čia žinot, kažkaip lyginant tuos dalykus, ta bronza buvo labai, kaip sakant, labai tokia brangi pirmi metai, tas pirmas bronzos medalis ir tauriai. Brangus buvo praeitų metų taurės, nedalyvavo Žalgiris ir Lietuvos rytas, vis tiek mes laimėjom ir visiems sakėm, nu ir kas, kad nežaidė. Bet ten bus įrašyta Prienų, Prienai. Nieks praeitais metais, aš manau, kad praeitų metų tas pasiekimas yra tikrai labai aukštas. Manau, tą pasiekimą pakartoti, nežinau, kam iš kitų komandų pavyks ateiti. O kalbant apie šiuos metus, kokie tikslai yra tiek Europos tauriai, tiek Lietuvos krepšinio lygai? Ne, tai minimalus yra tikslai. Minimalus tikslas Europos tauriai išeiti į kitą etapą, minimalus tikslas. Aš manau, minimalus tikslas yra žaisti finale. Maksimalus, žinot, vis maksimalus. Europos tauriai, gal žinot, aš manau, maksimalus tikslas būtų žaisti ketvirtą. Tai būtų labai didelis pasiekimas, manau. Nes tikrai yra daug labai pajėgių komandų. Manau, taip. Treneri, kurį NBA žaidėją norėtumėt pasikviesti Vilniaus ekipą, jeigu tai leistų galimybės? Daug norėčiau pasikviesti. Bet visumoje, žinot, aš taip tūkstai daugiau lietuvis, tai aš ir seniau sakiau, aš pasikviesčiau Valančiūną. Tai yra žaidė žmogus ir Lietuvos rytė, viską, aš manau, jis būtų labai man naudingas. Kas jūsų manimu buvo talentingiausias jūsų treniruotas krepšininkas Prienuose? Oi, jeigu, tai per visus tuos keturis metus, tai žinokit, tikrai buvo pats Adas Juškevičius pirmi metai, kuris tikrai pas mane pirmutinį pradėjo žaisti pirmų numerių. Jis niekada nežaisdavo to numerio, aš jį ten Prienuose pasačiau to pirmų numerio. Tas pats Orelikas, Butkevičius, Butirlevičius, daug. O kas dabar net nežinau, pagal šitus visus išvardintus, tai jeigu taip toks, nežinau, pagal pasiekimus, tai gal Juškevičius rinktinė buvo, Janavičius rinktinė buvo kviečiamas. O perspektyviausiai, tai, žinau, visi perspektyvus, nes visi jauni buvo. Kaip vertinate savo auklėtinio atsidavimą rungtynėse? Ir kokios aplinkybės lemia sėkmingą komandos pasirodymą? Šiais metais Europos taurėje. Nu kaip, aš Europos taurėje, tai tas atsidavimas yra tikrai, ko trūksta truputį mum LKL'e. Bet aš, kaip žiūrint, žinot, iš šalies, taip žinot, gal aš per daug čia įmu, kaip sakant, į plaučius tuos, kaip vadinasi, žinai, tai žiūri, žaidžia Realas ir Barcelona ir pas Žalgiris ir visi žaidžia su varžovais ir irgi tokių rungtynių daug turi. Ypač LKL'e ir Barcelona va vietiniam savo čempionate. Realas atrodo, tai gal sakau, gal reikėtų tam LKL'e, kaip gal ir sunkiau tiem žmonėm nusteikti, nors aš vis laiką sakau, kad ateikit, išeikit, padarykit tą rezultatą, duonam jaunimui žais, arba kurie mažiau žaidžia, ir ne visą laiką taip išeina. Treneri, kuomet žaidžiate namų arenoje, visada pasisveikinate su apsauginiais, kurie stovi arčiausiai jūsų atsarginių žaidėjų suoliuko. Ar tai darote vedamas kultūros įpročių, ar taip tikitės, kad apsauga jums padės pirmiausiai? Ne, tai aš visuomet toks žmogus, aš nežinau, aš jeigu yra toks šalia, pažįstamas, nepažįstamas, ar jis jauti, kad per metrą įžiūri tau į akis kažkaip, nu, nesinori akių, kur į šoną ir nuveit, aš kažkaip, nežinau, spontaniškai man taip gaunas, bendraujantis žmogus.
Gal galite pasakyti, ką rungtynėse su Partizan komanda ketvirtajame kelinėje jums norėjo pasakyti priešininkų fanai sėdintis už komandos atsarginių suoliuko? Nu, jau ten visko pasakė. Daugiau negu aš moku. Kuri žaidėjas arba keli žaidėjai jūsų manimų iš komandos būtų verti žaisti Lietuvos rinktinėje? Oi, aš manau, tikrai pagal šitą formą, kur žaidžiu, manau, bent jau ten į rinktinės, nežinau, į patį tą paskutinį dvyliktuką, bet manau vis tiek pretendentai, kaip ir buvo šiais metais Antanas. Manau, treneriai gal bandytų pasibandyti Oreliką. Manau, Juškevičius. Nu ką, mūsų, nežinau, kas liečia Gecevičių, aišku, pas mumi tų kaip ir čempionate tų snaiperių, kaip ir trūko, gal ir paimtų ir padėtų, bet sakau, čia kiekvieno trenerio filosofija, aš irgi būdamas, pavyzdžiui, treneris, irgi pasikvieščiau, nes vis tiek nėra ten pas mumi tiek daug. Manau, kokie 4 žmonės galėtų. Ar prie šeimos stalo Edvinas neapeliuoja jūsų sąžinę dėl trumpo žaidybinio laiko? Ne tik tai prie šeimos stalo. Ir per telefonus, ir visur. Visumoje čia toks opus labai klausimas. Ir kažkaip taip ir prezidentas sakė, kad jam reikia daugiau žaisti. Ir aš ir pats įsivaizduoju, kad reikia daugiau žaisti, nes realiai treniruojantis ir iš vis negaunant žaistas, biš truputį, aš manau, tas treniravimas toks nusibosta, kaip sako žmogui, tai, pavyzdžiui, mėnesį du treniruojasi, atsiduoda, ten eina papildomai ką ir, nu, ir visą laiką perspektyvus, tai žinot, kokie po jau 3 mėnesių mažiau, paskui, čia blogai, reikės šitų klausimų kažką tai pagalvoti, nes jis man aną kartą žinutę parašė, nenoriu išeiti tada, kai pradeda skanduoti visi sergaliai. Da, ten toks žodis, nenoriu būti kaip A, sielas. O bendrai paėmus, ar patinka dirbti su savo sūnumi? Ar galbūt būtų ramiau, jeigu treniruotų jį kitas treneris? Matot, nu, iš vienos pusės, suprantat, va, toks kažkaip po to rungtynių, ypač kai būna jau tik, kad gali leist kartais ir, pavyzdžiui, išleidi tuos pačius užsieniečius, jie nesužaidžia. Ir tada toks, žinot, kažkoks truputį būna, nu, kad vis dėlto gali žaist, bet iš kitos pusės, tai kad gali leist žaist, bet iš kitos pusės, suprantat, nuleisi daugiau žaist, tai paskui pradeda visi šnekėti vėl atbulai. Kad va, atėjau savo sūnų, įsivaizduokit, nu, pavyzdžiui, dabar, aš nežinau, toks paprastas dalykas, kaip sezono pradžioj ir Martynui. Vat, nu, ten sužaidė, paskui jis nepataikėdavo, nu, ir mano būtų sūnus. Tikrai šiam daug laikų žaist viską ir aš manau, apeliuojančių būtų labai daug. Kad kodėl tas geresnis tas, nu, tai va čia taip panašiai yra, aišku, jai yra sunku, bet visumoje taip nejaučiu aš ir, kad žinau, tai aš manau, tikrai rasim to žaidimo laiko, nes reikia vis dėlto, kas sūnus, ne sūnus, bet reikia, klubas yra pasirašęs ilgai laikę sutartį, aš manau, turi to bulėto, nesėdėti ant suolelio. Treneri, ar norėtumėte save išbandyti Eurolygoje? Ar įsivaizduojate save Eurolygoje? Matot, tai tas įsivaizdavimas, aš manau, kad visą laiką, aš sakau, visą gyvenimą aš mokiausi. Buvom nacionaliniai, paskui LKL buvo labai sunku, dabar tokia va, komanda, pirmi metai yra labai sunku, nes yra viskas čia kitaip, ką tu darėjai ten. Tai čia pirmi metai man buvo ir LKL, kai aš atėjau su Prienais irgi. Žaidėjai, bet aš kiek žaidėjų, dabar LKL visus tuos žaidėjus gali skautingo nedaryti, žinai, ką jie panašiai daro, viską žinai, tas pačia Europos taurė. O kas liečia Eurolygą, nu, tai aš manau, žiūrėkit, Neptūnas žaidžia ir gerai žaidžia. Ir manau tas, žinot, ten trenerių tas vadovavimas, tai nežinau, vis dėlto labai priklauso, kokią komandą turės. Vis tiek žaidėjai kuria tą žaidimą, kurie daro, tu jiem kaip padėjęs turi būti, matai, kad varžovai kada kaip dengiasi, pasakai, kad taip reikia taip daryti, nu, patarėjęs grinai visais klausimais. Gal galite atskleisti, ko jūsų žaidime dar trūksta šį sezoną? Ai, trūksta, aš manau, trūksta mum dar, aišku, Europos taurėje buvom tikrai neblogų rungtynių gynyboj, bet aš vat LKL pasigestu tos mūsų gynybos tokio, žinot, kur aš ko reikalauju ir mes ne viską tikrai
tikrai išpildom. O taip su puolimu lygtai viskas tvarkoja, aišku, nebūna niekada viskas labai labai gerai, bet sakau, pakol kas nėra ten, tai žinot, norisi visą laiką geriau. Išlenda daly, norisi, kad ir tie žmonės, kurie nuo suolelio kyla, padėtų, norisi, kad ir Martynas gerai žaistų, ir kad Edvinas išėjęs žaistų. Mes turim faktiškai žaisti greitą žaidimą ir gynyboje labai tokį kietą. Pakol kas tie dalykai mums dar kaip sakant, ten ribos, nes to greito žaidimo mums neišeina, nes pagaldėja mūsų tie žaidėjai, truputį yra kito plano. Jie yra tokie ramesni, jie tokio išsiveda lietai tuos kamolius. Todėl vat, čia šitas gal dalykas turbūt jau užtat ir neišeina, nes paskui žaidėją turi visi bėgti. Jeigu jis gaus kamolį ir visus pralenks, tai kas gaus vėlnių? Tie, kurie su kamoliu juos pralenki. Taip kad vat, čia aš manau šitus dalykus jau mes šnekėjom ir su treneriais ir su viskuo, kad ir prie šito sąstato reikės kažkaip tai juos bandyti, kad mes truputį greičiau žaistų. Kaip manote, kuris iš šių trijų žaidėjų turėtų didžiausias galimybės laimėti snaiperio konkursą? Gecevičius, Orelikas ar Baronas? Nu, Baronas meta pašokęs, aš manau, jam manau laiko neužtektų. Nes jis, nu, manau, kad tarp Gecevičiaus rinkčiausi ir Oreliko. Kaip sekasi mokytis anglų kalbos? Mokau, 50 žodžių išmokau. Ne, visumoj kaip gerai, vat, žaidėjai šneka, visi tie įsireiškimai tokį treniruočių metu jau jie yra aiškus. Bet visumoj tai reikia tas, kad neišeinam, labai daug žaidžiam. Norėjau ir mokytojų, norėjau atvažiuoti, kad čia neišeina mokytis. Įsidedu į kelionę šitą kaip į žodinėlį ir parsivežu toj vietoj pačioj įsidėjęs. Nu, kad neišeina taip, tai ten, tai kryžežodis koks pasitaikot. Bet visumoje tai čia reikia, kur reikia, tai reikia tikrai. Manau, į galą sezono bus normaliai. Su kokiu komandos žaidėju eitumėte į žvalgybą? Tai yra, kuriuo labiausiai pasitikite? Žvalgyba. Nežinau, čia jau į žvalgybą, kai eit, reikia su žmogum kitose vietose bendrauti, ne tik aikšteliai. Aš kai sakiau, visą laiką su išvalgybą eičiau su savo treneriu Prienų Arlausku, kurį mes, o taip žinot, pasakyti, čia reikia, žinot, pabendrauti, reikia su žmonėm pabendrauti. Aš manau, prie žvalgybos vartų, kur eičiau, neįčiau, yra ne vienas žaidėjas. Tikrai mes labai gerai sutinkam, bet žvalgybą, žinot, kai vokiečiai pakankina, tai reikia šitą dalyką. Treneri, ar vilniečiai pajėgus laimėti visus titulus šiais metais? Nu, tai kaip nepajėgus, suprantat, čia neklausia, pajėgus ar nepajėgus, reikia to tikslo siekti, aišku, Europos taurę, nu, tai čia būtų kažkas iš fantastikos, nes vis dėlto yra tos komandos, kurios dabar dalyvauja, tai kokie keturios yra tikrai, kurios įsiskiria, Chimki tos pačios. Ir įsivaizduokit 8 komandos iš Eurolygos dar. Tai čia, žinot, jeigu aš galvoju, tas turnyras, nu, o tos kodėl? Tos galima, aišku, bus Kaune federacijos taurėje, bus labai sunku, Kaune žaisim. Ir čempionatas tas ilgas, to finalą reikia išeiti ir finale visai kitas žaidimas jau ten. Ir ten psichologija jau žaidėjų viskas, kaip jie tą perneš. Ir sakau, nu, aišku, labai gerai būtų kažką, jeigu taip išeis kažko vieno, gal žaidėjų pasistiprinti. Nes tikrai jaučiasi kai kurios biškį mums trūksta kartais. Taip kad. O visumoje sakau, išskyrus Europos taurė, aš manau, Europos taurė tai yra labai jau. Nu, tai tas pažinot, kaip paklausot dabar, irgi panašiai Neptūno, kaip jūs galvojat, ar žaisit finaliniam ketvirtį. Nu, tai žinau, kad kažkas panašaus. Ar esate gavęs per rungtynes 2 techninės pražangas? 2? Nu, paskutiniu momentu tai ne, bet aš manau, per visą karjerą tai tikrai ir žaidėjų, ir to
Net nebejoju, neprisimenu, bet net nebejoju, kad gavęs. Treneri, ar turite tikslą nors vieneriems metams tapti Lietuvos rinktinės treneriu? Ar tai būtų didžiausias jūsų pasiekimas? Ne, nu, matot, aišku, čia būtų didžiausias pasiekimas. Aš manau, kiekvieno trenerio tas yra dalykas. Bet, manau, žinot, Lietuvos rinktinės mes turim dabar daug gerų trenerių. Ir kad būti Lietuvos rinktinės treneriu labai daug ką įrodyti. Aišku, čia sekasi viskas, gali kaip kokį sąstatą turi, viską turi, bet manau, turi kai ką įrodyti. Čia nieko nelaimėjęs, tu gali vaikščio čia protingas rodytis. Čia visi sniekės, oi, koks treneris, bet reikia įrodyti. Ką norėtumėt pasiekti, kad galėtumėt savo pasakyti, kad viskas, dabar jau aš pasiekiau aukščiausiai? Oi, ar čia tai būna? Manau, nu tai parodykit kokį trenerį. Tai reiškia, turi viską laimėti. Su rinktinė didžiausias pasiekimas yra pasaulio čempionatas. Tai va, tai kiek reikia, jeigu taip į maksimumą. O taip, tai žinot, čia iki man, iki tos laimės būtų gerai šiais metais laimėti Lietuvos čempionatą. Gal prisimenate ir galite papasakoti linksmą istoriją iš studijų laikų? Tai kad aš ten mažai studijavau, nuvažiuodavau į savaitę kartą, pasivaikščiodavau, su dėstojais pasišnekėdavom. Visą laiką viską įsilaikydavau pirmas. Turėjau sugebėjimus. Treneri, įdomus klausimas. Kaip manote, kas realiau? Ar kad Kirilas Natiaško įmes du tritaškius iš eilės, ar kad Gintaras Krapikas nusiskus ūsus? Ar Kirilas įmes du tritaškius iš eilės? Nu, tai aš manau, kad Kirilas du tritaškius gali iš eilės įmes, tai aš net nebejoju, nes iš toli pataiko. O Krapikas irgi buvo ūsus kažkada, aš manau, 50-50. Treneri, iš kurių žaidėjų sudarytumėt komandą 3-3 turnyrui? Iš šitų? Taip. Tai ką, 3-3, aš manau, Aurelikas labai tiktų. Manau, Leslis 3-3 labai tiktų. Nu, reikia vieną aukštesnį. Ir Valeika tiktų prieš 3-3. Ką svajojate gauti dovanų kalėdoms? O, kažkaip nepagalvoju. Kalėdoms. Naujiems metams, tai kalėdoms, žinot, kalėdoms geriausia dovana būtų, kad mes, žinot, iki naujų metų dabaigtum čempionatą be jokių paslydimų ir kad Europos taurės grupės rungtynių varžybas baigtum, nu, mažiausiai antroje vietoje. Nes aš manau, pirmoje, antroje vietoje tai būtų mums palanko. Koks jūsų mėgstamiausias patiekalas? Visumoje tai mėgstu labai kiniečių virtuvę, bet visumoje taip, jeigu pats aš labai mėgstu daryti savo, kaip rusiškai, tą vadina, salenką. Kaip čia lietuviškai. Nu, ten vienu žodžiu viską deda, salenka tokia. Aš kai darau, tai viską deda. Netroškinys yra, nu, bet tiršti, bet jau ten viskas dedas. Kai sako, jeigu koks tai virėjas sakytų, tai sriuba, ką randi po ranka. Na, bet gerai, kada išvirsiu, pakviesiu. Sudariam. Kas labiau patinka, katės ar šunys? Šunys. Ar tikitės, kad į artėjančias Europos taurės rungtynės sąlygus sausakinša? Tikiuosi. Ir pabaigai klausimas apie jūsų sūnų. Kaip sekasi Domantui pečiuką kurenti namie? Tai jau normaliai moka. Moka užsikurt. Viską jau normaliai, nes žmona, kai čia atvažiuoja, tai pasitvarko pats. Nes žmona tai retkarčiais būna Vilniuje, būna ten, bet... Na, tai aišku, kai iškiltų kokią problemą, neaišku, kaip ten būtų, bet dabar taip viskas paprasčiau padaryta, tai, manau, ten problemų nėra. Kai atšals iki 20 laipsnių, pažiūrėsim. Tikrai kviečiu visus ir galius ateiti, nes tai yra tikrai mūsų šeštas žaidėjas ir yra daug maloniau žaisti prie tikrai pilnos salės, o mes tikrai stengsimės laimėti.